Didžiuojasi būdamas europiečiu, todėl kad gyvenu Lietuvoje, o Lietuva yra dalelė didelis Europos Sąjungos. Aš didžiuojuosi esanti europietė, nes Europa turi didžiulį kultūrinį, istorinį paveldą. Mes Europoje rūpinamės vartotojų teisėmis ir laisvai galima reikšti savo nuomonę. Didžiuojuosi būdama europietė, nes Europoje galime lengvai keliauti po visas jos šalis. Aš didžiuojuosi būdama europietė, nes Lietuva yra Europos dalis, kuri stengiasi išsaugoti savo kultūrą, savitumą, kalbą. Europos kilo daugybė keliautojų ir mokslininkų, kurie atrado Ameriką ir apkeliavo visą pasaulį.